gindamas Vytauto garbę ir ten surinko 15 taškų. Šeško ne vieną sezoną remiasi tolimais metimais, kad ir dabar Tomas Delinkaitis tik nepataiko. Kepkevičius labai paprastai nusivaro kamuolį prie tritaškio linijos. Žiūrauskas tritaškius šiame sezone realizuoja tik 28% tritaškių. Darius Kvazdauskas pašokdina Karolį Babkauską ir smėgė bando tinkamai apsikeisti gyvumą į Vytauto komandą, tačiau akivaizdu, kad Kvazdauskas. Jo metimas iš toli ir dar vienas tikslus, dar taiklaus svečių bandymo, jo iš toli dar štabas prieš Miniotą ir vėl Miniotas gynasi neužtikrintai. Verikalau vėl matome aikštėje Delinkaitis iš toli atakuoja Delinkaitis. Vėl gauna laisvės ir vėl pataiko. Na, matėme tą apsikeitimą žaidėjų gynyboje. Čia Domantas Šeškus pataiko iš toli sudėtingą žūgį. Tai pradžiugindamas tribūnuose esančius ir galius net nutrauktomis atakomis. Ir Osvaldas Olisevičius, galų gale Kevičius. Simavičiui, atgal Lipkevičiui, na, kokie patys 11 taškų lieka, Evaldas Žabas. Žaibiškai, Karolis Babkauskas, čia perimtas kamuolys. Domantas Šeškus ir Olisevičius primimto kamuolį prie lentos. Ir jis įspūdingiausias 54. Klimavičius po puikaus Delinkaičio perdavimo. Po nepilnus 33 taškus sezone. Čia Tomas Delinkaitis. Ojojoj, kaip gerai situacija skaito Osvaldas Olisevičius. Tarsis ir taškus. Derikas Lau. Valika gauna kamuolį po krepšiu, prašoka paprašiau kėlinio pabaigos laikas. Taigi 15.30 šiandien pataikė Vytauto krepšininkai, iškovoja dar vieną pergalę pirmenybėse, susilygino pergalėmis.